Hakeriai laužia siurblius namuose ir su jais filmuoja erotiką. Aš prisistatysiu to, ko norėsiu, ir apsimėsiu to, ko aš norėsiu. Ir sukčiai tai daro. Internetas ir fizinis gyvenimas yra praktiškai vienas tas pat. Internete dar yra visą krūvą skaitmeninių pėdsakų. Jeigu tu pas save viską ištrinsi, dar nereiškia, kad ištrinsi dar ir pas paslaugų tiekėjus. Tai yra kreditinė kortelė. Ir taip šiurpinu pardavėjas, ypač vyresnio amžiaus. Pradėkime nuo valstybės masto. Ir kaip ir mes su tavim nesusirašinėdami, kalbėjom apie pasiklausimus. Dažnai girdime tuos mitus, kad palik ten telefoną automobilyje, nekalbėk kažko tai prie telefono ir taip toliau ir panašiai. Gal galėtum taip iš toli pradėti pasakoti, kas yra pasiklausimai valstybės mastu ir kiek tai liečia kiekvieną iš mūsų? Klausosi dėl įvairių priežasčių. Visų pirma. Kažkam smalsu. Žmona klausosi vyro. Ja. Tėvas klausosi vaiko. Vaikų kambarį, pavyzdžiui, kamerį kiek kino stoja ir tėvas klausosi. Ne? Uh-huh. Verslas klausosi savo darbuotojų. Pavieniais atvejais klausosi konkurentų. Uh-huh. Valstybė turi visą krūvą institucijų, kurios gali klausytis. Klausimusių būdų yra įvairių. Vienas iš klausimusių būdų yra visuotinis visų pokalbių telefonų įrašinėjimus. Valstybė turi tam priėmus įstatymus, žvalgybos įstatymus, kur valstybės institucijos, vykdydamos savo funkcijas, turi vykdyti tokią veiklą. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Ar valstybė turi turėti kažkokį tai iš ankstinį pretekstą tam, kad klausytųsi Petro Petrausko, ar visgi tiesiog random gali pasirinkti žmogų ir girdėti jo pokalbius ir juos įrašinėti? Valstybė gali iš GSM paslaugų tiekėjų, telekomunikacijų paslaugų tiekėjų paprašyti pateikti jiems pokalbių įrašus tam tikrą ribotą laikotarpį. Mhm. Valstybė tos įrašus gauna ir valstybė tos įrašus kaupia. Tai viskas, ką mes kalbame, lieka archyve? Viskas, ką kalba bet koks GSM paslaugų vartotojas, aš paprastai imu kaip pavyzdį, net ir jūsų vaikas, kuris valstybė turėtų būti neįdomus, tie pokalbiai gali būti rašinėjami ir kaupiami. Geras, tai reiškia, tai, ką tu pasakėjai prieš 5 metus ir jau esi pamiršęs, tikėtina gali būti patikrinta, ištraukta iš archyvo ir pateikta prieš patį tave. Niekas nežino, kokio senumo yra tie. Okay. Nekėti apie valstybės įrašinėjimus. Jeigu aš jums pasakysiu, kad ne tik pokalbį yra įrašinėjimų, bet ir, pavyzdžiui, įrašinėjimus radio laidos, televizijos laidos. Net ir šita turbūt laida. Visos. Taip. Aš nemanau, kad šita laida bus ant tiek populiari, kad jos reikėtų archyvą saugoti. Bet jeigu šiais metais prieš rinkimus jūs pasikviesti kažkokį politiką, didelė tikimybė, kad jie turės įrašą. Iš kitos pusės jūs, kaip visuomenės informavimo priemai, jeigu tokia tapsit, jūs priešėsite tą įrašą daryti ir jiems pateikti. Aha. Nepateikus, grėsia baudų. Tai anksčiau sakydavo, jeigu prieš pakeliant ragelį yra kažkoks signalas, tai jau tavęs klauso. Ar yra kažkoks, galima atpažinti, kad yra tikimybė, kad tavęs klauso? Jeigu tai yra daromas įrašas, ir daromas įrašas GSM paslaugų tiekėjo ar ryšio paslaugų tiekėjo lygyje, jokių traškėjimų, jokių skambučių, jokių nieko jūs nepajus, nes yra įrašinėjimų 100% viskas. Okay. Dabar, kas liečia kitus pasiklausimo būdus, yra ne vienintelė valstybinė institucija, kuri gali klausyti. Yra visa krūva eilė kriminalinės žvalgybos institucijų. Aš nenorėčiau sąrašo pateikti, bet aš manau, kas domėsis, suras Lietuvos įstatymus, ten yra visi tie dalykai. Kiekvienu iš tų institucijų, vykdydama savo funkcijas, ji gali taip pat įrašinėti pokalbius, klausytis, naudoti specialią įrangą, skirtą tokiems dalykams. Dalis tos įrangos yra ne pati dėliausia ir jai vykdant pokalbių įrašus, jai vykdant pasiklausimą, įrašinėjimą ir panašius dalykus, kartais būna techninių problemų, kurias jūs galite išgirsti. O kas tas, ką mes išgirdome? Tai gali būti sujungimo metu ilgesnis signalų skaičius.
Tas toks, kaip žinai, kaip būna, skamba vienai, po to persijungia kažkoks kitas skambesys. Man žinomos technologijos šiais laikais jau leidžia visą tai išspręsti. Tu sakei, kad įmonės klausosi darbuotojų. Taip. Tai reiškia, pats darbuotojas darbo sutartį pasirašo, kad jisai leidžia būti klausomas. Arba nepasirašo. Arba nepasirašo. Dažniausiai darbo sutartį tokių dalykų nėra. Yra papilomuose dokumentuose. Nu, duosiu jums pavyzdį. Įmonė užsiima pardavimais. Įmonė reikia sekti savo darbų kokybę. Įmonė įrašinėja viską per telefonų stotelę. Neišgirsi, visą kitą. Mes esame pratę skambinti kažkam ir skambučio pačioj pradžioj mūsų įspėja. Sveiki įmonės kokybės, bus įrašomas pokalbis, visą kitą. Aš nesu tikras, kad 100% tais tikslais reikia leisti jiems visą tai įrašinėti. Aš pats esu gavęs ne vieną kartą skambutį, kur man irgi, va, sutinkat, nesutinku. Jeigu jums kažko man reikia, jūs man skambinat. Jūs prašot mano sutikimo, aš nesutinku, kad jūs visą tai įrašinėti. Bet mes privalom, sutinku, kad jūs privalot pagal savo vidinės taisyklės, ne pagal susitarimą su manim. Mhm. Jūs susigalvojat savo vidinės taisyklės ir jūs norit kažką įrašyti. Bet aš tada jūs informuoju, kad aš lygiai taip pat vykdysiu pokalbį įrašą ir pasiliksiu teisę jį skelbti viešai. Ar jūs sutinkate? Gudros. Didžioji dalis neturi kitos šitie. Jie nesako sutinkam, bet mes čia negalim, čia reikia suderinti. Man nesvarbu, jūs man paskambinat, ne aš. Kitas dalykas yra susitarimas tarp bankų, tarp žiniasklaidos priemonių, kad bankas paskambinės, pats skambinamas tavo numerį, nevykdo vartotojo identifikacijos. Jisai žino, kad jis man skambina, jis informuoja, kad skambina iš kažkur. Man tenka susidurti su atvejais, kai bankas prašo tavo asmens kodo paskutinį 4 skaitmenų. Mhm. Skambinamas tau. Ne tu prisistatinį skambinį. No, tam neturi teisės. Teisės visi mes visokias turim, tik nebūtinai jos yra logiškos. Mes visur žiniasklaidai skelbiam, kad žiūrėkit, yra visa krūva sukčių, kurie bandys jūs apgauti, bandys įvairius dalykus daryti. Tau skambina iš nežinomo numerio. Mhm. Mes, kaip technologai, iš viso galim paskambinti iš bet kokio numerio. Aš galiu užrašyti bet kokį tekstą, kad tau skambėtų. Pasakysi, tau reikia parašyti, kad skambint tau iš Delfio, bus iš Delfio. Nori parašysiu vardą, pavardę, kaip pas tave adresų knygutė yra įvestas žmogus, bus tai, jeigu žinosi, kaip jis įvestas. Reikia užrašyti Vilniaus miesto savivaldybę, bus Vilniaus miesto savivaldybę. Nus, aišku, netilps, turbūt biškį sutrumpinsi. Bet esmė yra tokia, aš prisistatysiu to, ko norėsiu, ir apsimėsiu to, ko aš norėsiu. Ir sukčiai tai daro. Lietuvai tiesa dar kol kas nepilnai išmoko. Ir labai džiaugiamės to. Nes sekantis žingsnis bus ir padirbinėjimas, ir balsų, ir visokį. Kiek realu iš lūpų judesių kažkokią naudojant programą nuskaityti, ką žmogus kalbėjo? Yra tokios sistemos jau? Programos sudėtingos ir brangios. Yra žmonės. Yra žmonės. Yra žmonės, kurie yra su klausos negalia. Jie skaito. Mhm. Tai netgi jeigu kamera bus be garso įrašymo, tai viską tu gali puikiai žinoti, ką žmogus kalbėjo. Aš turėjau situacijų pas save net darbo aplinkoje, kai darbuotojai apkalbo vadovą. Arba vardu ir darbuotojai tarpusavį tarėsi kažką pavokti iš įmonės. Mhm. Tokie įrašai tada yra labai tinkami įrodymai teismui, kad jie susitarė dirbdami grupiai kažką planavo iš anksto. Užėjus į telegramą, tu gali matyti krūvą net nežinučių, turiu omenyje tenai narkotikus parduoda, ten prostitucija, telegramė viskas yra. Tai, tai yra, jeigu tai ten egzistuoja ir sukasi tai, ne, tai neįmanoma atsekti, kas ten yra per žmonės, iš kur jie tą rašo ir iš kur jie visą tai daro, jeigu tai tiesiog plinta. Ar trūksta institucijose darbuotojų, kurie tai darytų? Yra skirtingos technologijos. Gerai, imkim tą patį telegramą. Visus kitus po to galim bus panagrinėti, jeigu reikės. Telegramas, jeigu tai yra privatus privačiam, užvedant naują akauntą, prašo identifikuoti. Identifikuojasi vartotojas per telefono numerį.
Telefono numeris, telefono aparatas, GSM paslaugų tiekėjas, IP adresas, konkreti programėlė, programėlės įrenginio ID ir tada jau prasideda, ką toliau darysi. Dabar, jeigu žiūrėti, kaip slepiasi Telegrame, tai Telegrame slepiasi už chatbot. Yra programinė įranga, kuri yra parašyta, kuriai tu duodi komandas, jinai už tave parašo. Tada yra programinė įranga, kuri leidžia komunikuoti tarp dviejų vartotojų, naudojant tą programinį įrangą chatbotą. Ne? Tai čia kaip tarpininkas. Koncentratorius, tarpininkas, nieks nieko nežino, tada gali du chatbotai bendrauti, tada gali būti grupė su chatbotais, tada gali būti iš išorės atėjęs privatus asmuo, kuris rašo chatbotai, nu kaip tu minėjai ten, nori merginos, ne, šiam vakarui. Rašo, jam išmeta katalogą. Jis kaip elektroniniai parduotuviai išsirenka, ko jis nori. Tas pats su prekyba narkotikais su visais kitais. Dabar, jeigu šnekėti apie tai, ar valstybė nesusitvarko, ar valstybė neturi žmonių, aš negaliu 100% to tvirtinti, kad valstybė nesusitvarko. O jeigu valstybė taip pat turi chatbotus, per kuriuos reguliuoja viską. Jeigu valstybė gali turėti marketplace'ą, kuriame visą tai vyksta. Mes turim kitą tinklą. Ir pakalbėkime apie jį. Labai artimą lietuviams. Discordą. Nu, ne artimą, vadinkim taip, kad vienas iš plėtkų komunikavimo kanalų, kuris buvo kažkada Vintedo forma, viena iš grupių, kai ten pasipylė, nu, vadinkim taip, šedrapstimasis, dergimasis ir visą kitą, mūsų prašymu, prisipažįstu, klydau, buvo uždarytas. Mhm. Buvo uždarytas tam tikras Facebook'o forumo skyrius, kuriame tiesiog, na, hate speech'as ir visą kitą. Tada jie sugalvojo, kad jiem reikia surasti kitą kanalą. Jie išsiaiškino, kad tinkama platforma yra Discord'as. Buvo susikūrę, pasileido, dalį vartotojų perkėlę, nu, paprašė, ateikit pas mus. Ten geriau, geresnis tūsas. Ir nepraėjus gal mėnesį laiko, užsidarė. Tiesiog žmogus, kuris visą tai sukūrė, nusprendė, kad ne, čia ne man, aš nesitepsiu rankų. Tada atsikūrė dar kartą. Atsirado dabartinis plėtkų Discord kanalas, kurį, kaip mes matom dabar, administruoja ten grupė žmonių. Bet tai yra plėtkai, tai yra hate speech'as, tai yra destrukcija. Buvo situacijos, kai reportino akauntus ir panašiai. Ir tada, čia prieš 3-4 metus, ane, Nepatikėsiu, jau beveik 5. 5 metus. Ir buvo sunku išsiaiškinti vartotojus. Ar atsirado būdai tuos vartotojus anonimiškus identifikuoti? Pas mane yra sąrašai 200 žmonių, kurie tai darė. Vardai, pavardės, viskas? Šiek tiek daugiau techninės informacijos. Aha, okay. Po sekančio hako, kuris buvo įvykdytas prieš mano klientę, aš manau, tu žinai, prieš ką, Snapchat'as, 4 žmonės... Jų namuose buvo padarytos kratos ir pagrindinis, kuris buvo nulaužęs, gavo liktinai. Kur yra riba, kai jau yra peržengtas? Nėra ribos. Nėra ribos, ne? Tai reiškia, gali net ką nori net daryti. Net numeris vienos nuomonės formuotojas, turėdamas savo nuomonę, ant tavęs gali užsiundyti savo robotų karmį. Aš tą turėjau. Bet kur yra riba jų? Nėra ribos. Kada galima kreiptis į teisėsaugą? Nėra pavyzdžiui. Ribos. Teisėsauga dažniausiai atvejai sako, mes neturim galimybės surinkti įrodymų. Nu taip. Tu pat žinai, kad į dalį bylų tokių aš einu kaip liudininkas ir mes kitaip nagrinėjom tas bylos teisėsaugą. Mes jos apmokinam, kaip identifikuoti vienas ar kitus asmenis. Neužmirškim, kad tai yra ne tik technologijos. Neužmirškim, kad dar yra ir žmogiški santykiai. Jeigu iš visos grandinėlės aš identifikuosiu vieną žmogų, pasinamuose bus padaryta krata, jisai bus iškviestas į policiją, į policiją rimčiau paspaus, su tema prisipažink, tau mažiau klius, mes žinom, kad yra ir visi kiti, o gal tu su juo buvai kažkokiam vakarėliu, o gal šiaip buvo gyvenimas sutikęs, o gal tu žinai pagal šitą nikneimą, kas yra, tau nereikia technologinių dalykų daryti. Plėtkų kanalas yra žmonių, kurie yra nepatikimi susibūrimo vieta. Vieni kitais ir netiki. Žino, tai vieni kitų nežino. Kartais būna vakarėliai. Ai, netgi taip jau?
Kartais būna susitikimai privačiai miestas, miestas. Kartais tam tikros grupės. O, wow. Ir tai yra gyvi daiktai. Gerai. Tai nėra virtualūs daiktai. Ir kai sako, tu to anu neidentifikuosi. Kai mes vienai tokiai panelytė iš biausimot, man atrodo, Danijos. Nusintėm jos darbo vietą, nusintėm jos gyvenamąją vietą ir patikėm visą kitą informaciją. Dalis komentarų pletkų dingo ir pats vartotojas dingo. Tarkim, žmogus, apie kurį yra kalbama, žeminamas, viešinama jo asmeninė informacija, kur yra riba, kada aš jau galiu kreiptis į tave ar į teisėsaugą kažkur tai ir rašyti pareiškimą, nu, kad yra, ne? Ir kur sakys, kad nu, čia neužtenka duomenų, čia yra tiesiog žmonės pasišaipę. Kas jau skaitosi, kad jau yra baudžiama? Tai jeigu yra asmeninė nuomonė, kur tu nori išgirsti kitų nuomonį ir padiskutuoti, yra viena. Kai tu teigi tai kaip teiginė, ten, nu, duosiu kokį nors įdomesnį pavyzdį. Aš dirbu medicininėje įstaigoje, šiandien naktį atvežė tokį ir tokį asmenį pasitikrinti girtumo, nes padarė avariją. Čia yra jo teiginys. Tai gali nepasitvirtinti. Pavienis atvejis aš mačiau net nufotografuotus protokolus. Kelionių dokumentus. Bet čia jau yra dokumentus. Medicininės informacijos atskleidimas? Taip. Aš manau, tu netgi žinai tokius atvejus. Ten buvo Discord'e ne vienas. Kažkas importuoja kažkokias prekes, prekių importavimo deklaracijos viešai pateiktus. Čia ir įmonės jau atskleidimas. Taip. Duomenų. Taip. Tai čia jau viskas baudžiama. Darbuotojas laukanai. Yra šaržai. Yra slaptas fotografavimas. Pavyzdžiui, fotografavimas prekybos centre. Jisai negalimas. Negalimas. Tu gali fotografuoti tik tai viešoje vietoje lauke. Pagal mūsų valstybės įstatymus didžioji dalis šitų nusikaltimų yra draudžiami arba labai mažom sumom. Žmogaus orumas praktiškai nėra ginamas iš valstybės pusės ir įstatymais. Ir tai, kad sugadino tavo reputaciją, uždarė tavo verslą ir panašiai, valstybė to negina. Nėra įstatymų. Kad kaip Amerikoje galėtum sakyti, žiūrėkit, jūs užlūgdėt mano verslo vertė buvo ten 300 tūkstančių, aš nebegaliu daryti to verslo. Viena bauda, ne? Antra bauda. Jūs pakenkėt mano reputacijai, aš šitoj šaly nebegalėsiu daryti verslo dėl jūsų pletkų, dėl jūsų pridarytų dalykų. Gal tai yra nuomonė, kad jis yra blogas verslininkas. Aš turėsiu palikti šitą šalį, va dar jums, dar 300 tūkstančių. Mėlėjai, prašom, 600 tūkstančių. Susimokėti šitam žmogui. Mhm. Arba išieškom iš jūsų turtų. Ir visą gyvenimą tas pletkininkas ar pletkininkų grupė mokės. Tokiu atveju tada tai. Tokiu atveju mes galim tada teikti, kad šitie žmonės gerokai prisidirbo ir tai yra nuostoliai. Man tenka panašiai išnekėti su vaikais. Dėl hate speech'o, dėl pletkų, dėl mažų hakinimų ir visą kitą. Ir kai tu vaikai išaiškini, kad, nu, gerai gyveni dabar, būte, tai žiūrėk, iš tavo tėvų gali atimti būtą dėl tavo prisidirbimo. Nes kažkas patyrė didelius nuostolius. Ir tau teks gyventi, ne šitam būte, gal važiuosi pas senelius gyvensi, tėvais gal tilpsi tą dviejų kambarių būtą. O gal tėvam reikės kažką namuotis, nes juk tu pridarėjai finansinį nuostolių. Mhm. Kas, kad tau 12 metų? Nu, kaip pavyzdys, nulaužti kokią nors elektroninę parduotuvę, ištraukti iš jos duomenis, tos duomenys už pinigus pardavinėti ar net paviešinti. Tas pats eina kalba apie kokią nors pažymių knygelę, tas pats gali eiti apie kitus valstybinis net portalus. Vaikai dabar tampa ant tie gudrus, kad jie sugeba ir tokius dalykus padaryti. Tai aš manau, kad tiesiog žmonės labai nerimtai vertina skaitmeninį tą visą informacijos kažkokį tai vogimą, tą patį pateikimą, kažkokios nuotraukos ir panašiai, nes galvoju, taigi čia kažkur tai internete. Žinai, kaip aš pasakyčiau, jie nesupranta, kad internetas ir fizinis gyvenimas yra praktiškai vienas tas pat. Fiziniam gyvenime tavęs nepamatė, nepagavo už rankos vagiant. Tai visi įsivaizduoja, kad, nu, okei.
nieks nieko nebus, jokių bausmių nebus, nu, kažkam dingo, mhm. nu, nepagautas, nevagis, ne? Internete dar yra visą krūvą skaitminį pėtsakų. Ja. Pradedant, kad tu kažkur palikai, kur tai darėjai, einant prie tokių dalykų, kad pas tave mobiliame renginį, planšetėje, kompiuteryje, tinklų maršrutizatoriai, pas tavo interneto paslaugų tiekėjo, liko tavo pėtsakai. Jeigu tu pas save viską ištrinsi, dar nereiškia, kad tu ištrinsi dar ir pas paslaugų tiekėjus. Kodėl dažnai būna, jog aš kai šnekuosi su kažkuo, tai ir mes dažnai, nu, galim pasakyti ten Porsche, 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 ir tada man jau vakare meta Porsche reklamas. Ar tai reiškia, kad telefonas visą laiką klausosi, ar visą laiką... Pavienės programėlės visą laiką klausosi. Reiškia, kiekviena programėlė atitinkamai... Gali turėti tam tikras funkcijas. Uh-huh. Iš tokių aš paminėčiau Google programinį paketą visą. Facebook'o programinį paketą, Instagram'as, Meta, visi produktai, jie turi įdėktą šitą technologiją. Tai gerai, kur mūsų, kokie ir kur mūsų duomenys lieka? Nu, kur jau supratom, bet kokie duomenys? Kas yra sekama? Ar tai literaliai absoliučiai viskas yra sekama, ką mes gyvenime darom? Bet juk mes pačioj pradžioj sakėm, kad mes norim visą tai publikuoti viešai, nes mes nieko neslipėm. Mhm. Atsimeni žmonės, nu, sakė, ne, nu, tai aš Facebook'ą čia įsinstaliavau. Skaitėjai? Kokią sutartį pasirašėjai? Čia žinai kaip... Instagram'e ir kad jos keičiasi kartą į mėnesį. Aš sutinku, kad jūs rinktumėt bet kokią informaciją apie mane, kurią publikuosiu, nepublikuosiu, saugotumėt neribotą laiką, kaip tai numato Europos įstatymai, kauptų, darytų išvestinius produktus, naudotų dalį informacijos kokybiškesnių produktų kūrimui, algoritmų tobulinimui ir visą kitą. Mes tai atiduodam. Ir tame yra, nu, ir GSM fizinė vieta, ir renginys. Ką rašėm? Nu, taipinį. Vienu iš programėlių. Nebūtinai toje pačioje. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas. Ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta. Studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalią. Dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Aš girdėjau, kad iPhone'as kas 5 sekundės fotografuoja mūsų veidus. Tiesiog Apple'as parduoda mūsų duomenis kitiem. Mhm. Apibendrintus, unikalius, ten daug visokių variantų. Ta pat daro Facebook'as, ta pat daro Google'as. Ir krūvo kitų programėlių. Kartais jie keičiasi. Jeigu aš esu privatus arba viešas profilis, ar tai yra skirtumas mano duomenų rinkimui? Nėra, visiškai. Jokio, ne? Visiškai. Reiškia, netgi aš... Viešas, privatus, komercinis, vaikai atskira kategorija, nėra skirtumas. Visi duomenys yra renkami ir visi yra kaupiami. Taip. Neribota laika. Arba tol klubą prašai ištrinti. Kaip tai padaryti Facebook'e, kad ištrintų mano duomenis? Facebook'e yra atskira opcija prie helpo, kad nori to išeiti, prašom ištrinti tavo duomenis, tau dar padaro paketą, sako, gal nori parsidownloadinti savo duomenis ir tada ištrinti. Bet tu tada neteksi visų paslaugų. Dar nėra tai blogai. Europos parlamentas, Europos komisija priėmė tam tikras direktyvas, kur tai yra viskas aprašyta. Mhm. Bet tai labai priklauso nuo šalies, kuris gyvena. Lietuvoje? Taip, jinai veikia. Ačiū Dievui. Nes yra dalis šalių, kur tai neveikia. Pavyzdžiui? Nu, Rusija. A, nu, ne Europos Sąjunga, ten tikrai neveikia. Jo. Kinija turbūt. Azijos šalis. Kinija, Facebook'o nėra. Nu, ta prasme, jų ten visokie, tai WeChat ir taip toliau. Ten kitokie produktai ir kitos sąlygos. Kinija iš vis įdomus dalykas, jiegi turi kažkokius tai vertinimus per gyvenimą. Socialinius taškus. Socialinius taškus, kur tu renki nuo pat vaikystės. COVID laikotarpiu socialiniai taškai neleisdavo dalį žmonių išeiti iš savo gyvenamosios vietos. Jeigu turi žemą taškų jeigu skaičių? Žemą taškų skaičių. Ten, jeigu blogai mokėsi mokykloje, tai tu negali atitinkamai kažkur įstoti, tai atitinkamai nesurinksi tų taškų, reiškia atitinkamai negausi gero darbo ir taip toliau. Žodžiu, ten žmonės verčia gyventi idealiai nuo pat gimimo. Robotukai. Turi būti teisingas taip, kaip nustatė Kinija. Ir laikytis visų tų taisyklių gyvenant visus gyvenimo etapus.
Aš tau neleis automobilio nusipirkti. Nes turi ne 30 taškų, o 24. Leis eiti tam tikrą darbą, bet ne aukščiau. Karjerai nepakilsi. Wow. Žodžiu, ten... Neleis važiuoti su metro, net nepartus biletėlių. Klausyti. Kai išgirdau, come on! Pakalbam šiek tiek apie skemus, nes kad ir kiek daug kalbėtume apie tai ir mes šiandien pakalbėsim, vis tiek ateity kažkas nukentės. Vieni populiaresnių. Dabar, pavyzdžiui, va tie skambučiai, kur tu ir sakei, ane, kažkas paskambina ir sako, prisistato, skambinu iš banko. Bet kas įdomiausia, kad skambina ir prisistato rusiškai? Prieš pat skrydį 3-4 valandos skambutis. Labą dieną, čia yra užvesta byla, ba, mes iš ten antro policijos komisariato. Lietuviškai, rusiškai? Lietuviškai. Gal galėtumėt prisistatyti pas tokį tyrėją? Kaip atskirti žmogui, kuris, pavyzdžiui, yra visiškai žalias? Neskirsi. Neskirsi, ne? Numeris irgi gali būti padirbtas. Balsas gali būti padirbtas. Žmogus gali egzistuoti net policijos pareigūnas. Nežinoti apie tai nieko. Mhm. Tai mano atveju tada aš užsirašiau kas toks, koks kabinetas, kaip kas. Ir paskambinu 112. Labą dieną, aš gavau skambutį iš tokio tai numerio. Prisistatė to ir to. Prašė to ir to. Man jau nusileidus Londone, skambino tyrėjai iš Lietuvos. Labą dieną, man perduota tokia tai byla. Aš kiek suprantu, pas prisistatė policijos pareigūną, čia viskas susakiau, visą kitą. Aš nežinau, koks jų tikslas, kas blogiausia šitoje situacijoje. Tai, ar asmeninių duomenų papildomų žvejojimas? Šiaip labai gerą patarimą davėjai. Iš šito klausytojams reikia pasakyti patarimą. Jeigu kažkada skambina per Viberį ar per kažką, tai užsirašyti visus duomenis. Ir prisistato rusų kalba, arba policija, arba 112. Mhm. Visus duomenis užsirašyti ir perskambint į policiją ir pranešti. Taip. Double checking. Taip. Ar tikra ar ne? Tas pats galioja SMS'am, kai jūs gaunat SMS'ą, kuriam yra nurodyta interneto svetainėje, kurie turėtumėt pasitikrinti siuntą, damokėti siuntos muitą, pristatymo mokestį ir panašus dalykai. VMI ten žinutės. VMI žinutės visą kitą. Šitos reiktų raportuoti į kibernetinio saugumo centrą. Kibernetinio saugumo centras jau turi įrankį, kur tokias visas interneto svetainės įdeda į blokuojam sąrašą. Pas profesionalus tai nesuveiks, bet pas paprastus vartotojus, jeigu sekantis vartotojas bus gavęs tokią žinutę, nesuprasdamas, nežinodamas, ką daryti, paspausantos nuorodos, ta nuoroda neatsidarys. Ai va kaip. Jau yra pavienės priemonės, kurios leidžia tai blokuoti. Tai reiškia, kuo daugiau jūsų paskambins, priduos ir visa kita, tuo mažiau kitų žmonių nukentės. Va, kaip gerai tu paaiškinai, nes supranti, visą laiką kaip žmonės galvoja, tai ką aš čia nusiūsiu, tai niekas nuo to nepasikeis. Bet va, kame reikalas, reiškia, jeigu mes priduodam... Paprasti vartotojai priduosim, kad yra siuntinėjami tokie še, 2-3 pridavimai, iš karto atsiranda blokuojamas sąrašas. Ta nuoroda nebegalios ir jeigu nusiūs dar 30 žmonių, jiem tiesiog nesidarys. Taip. Kiek realu, jeigu skambina man lietuviškas numeris, pakėlus telefoną, nuo manęs gali nuskaičiuoti pinigus? Nulis. Reiškia, bijot nereikia kelt ragelio, nes... Kelt ragelio nėra baisu. Skambinti yra baisu. Mhm. Perskambinti kažkokį numerį yra baisu. Dažniausiai nelietuviškai. Lietuviški 8-900 yra mokami. Labai senai jie nebenaudojami. Aš kažkada net verslą turėjau mažą. Mhm. Seksas telefonu. O koks verslas. Bet labai senai, 20 metų atgal. Yra naujas skemo būdas, labai keistas. Tau varo heitą, aha. Tarsi tai būtų spamas, tarsi tai būtų flūdas kažkoks didelis, bet varo identifikuodami savę tikro žmogus numerį. Man yra skambinęs ne vienas nukentėjęs moteris, vyrai. Nuo manęs kažkas paskambino, mano telefonas vis laik pas mane buvo kišenė, aš niekam neskambino, aš nieko nedariau, aš psichologiškai nebegaliu išgyventi, nes jau 20 žmonių man atskambino. Supranti, kokie šūdai ten? Man panašiai buvo tik tai, kad be jokio heito, be nieko, aš atsidarau telefoną ir pas mane yra praleisti skambučiai. Nu, praleistas skambutis, du kartus. Aš tuo numeriu perskambinu, lietuviškas numeris perskambinu, sveiki, jūs man skambinu, sako, niekam aš neskambinu. Tas pats man buvo, žmogus skambina, sako, jūs man skambinot? Aš sakau, aš neskambinau jums. Taip, masinis skambinimas. Mhm. IP telefonijos pagalba, viena iš funkcijų yra bet kokį numerį galiu įrašyti. O kokia prasmė viso to?
Čia tiesiog žaidžia? Aš manau, tai yra emocinis disbalansas žmonių. Nu, vat kaip mes šnekam, žinai, dadosas į serverį, ne? Aha. Dadosas į žmogų. Tau paskambino į Viberį iš rusiško numerio, investicinis skamas, labą dieną, o žinot, kas yra bitkoinai, žinom, o žinot, kad labai kaino kyla, žinom, o žinot, kad čia galima pigiau nusipirkti, nenorėtumėt savo 100 eurų, 1000 eurų painvestuoti ir uždirbti 30% per vieną mėnesį. 100 eurų, aišku, galim pabandyti. Tu palelekini, vyksta tam tikri dalykai, po biški tau pradeda išmokėti tavo uždirbti 30% ant mažų sumų. Nu, tai šitą, tu pradedi investuoti ir nu, aš turiu nukentėjusių, kiekvieną savaitę man skambina, žinai, 40, 30, 50, 70, 100, 300 tūkstančių eurų suinvestuoti. Suinvestuoti. Ir kai ateina laikas pradėti atsiminėti, ašgi čia turiu pinigų. Čia yra skemas, telefoninis skemas. Jeigu tu į tokį skambutį atsiliepsi, pašnikės ir jos pasiūsiu ant trijų raidžių, gausi flūdą. Ai, taip, ne? Šimtos numerių, iš tūkstančio numerių, skirtingų. Ir ne tik tai per Viberį. Tau pradės skambinti per visus kanalus. Ai, va. Tame tarp ir į paprastą. SMS žinutis įsakyti. Čia yra type of flood, ne? Čia jie taip keršia. Keitas, jo. Aha, toks. Bet atkreipdėmėsi, kad jie gali daryti ir nuo tavo numerio kitiem. Ką aš tau ir minėjau, atsimeni? Mhm. Tai tu įsivaizduoji, tai gali būti rašytas pokalbis, tai gali būti gyvo operatoriaus pokalbis, kuris paskui rašomas, paskui leidžiamas. Mes randam su tavo įmonė susijusi 100 kontaktų ir visiems jiem perskambino. Nurodydami, kaip skambinančių numerį, tavo asmeninį numerį. Tada man visi perskambina. Kaip minimum. Dėlis parašys pareiškimus. Kad aš skambinau... Taip, taigi adresų knygutį, taigi yra, nu. No. Aš nežinau, ką aš jam padariau, jis išprotėjo. O heitą ten varau. Taip. Ir gazdinį nužudimą. Nes aš įsivaizduoju, kad tokie skambučiai, kaip iš banko, iš policijos, tai pirmas dalykas, rusų kalba nebus. Netgi jeigu skambina iš banko ir taip toliau, tai galima tiesiog sakyti, atsiprašau, perskambinsiu ir eit per elektroninę bankininkystę, susirasti numerį ir perskambinti. Ir tiesiog padaryti tokį double checką. Žiūrėk, bet tu neįsivaizduoji, kas būna pokalbio metu. Ana pusė dirba NLP metodais, socialinės inžinierijos metodais. Jie moka užkabinti, jie moka nepaleisti nuo ragelio, jie moka įkalbėti. Jie moka tave ant rago laikyti ilgai. Nu, psichologai grini tokie. Kai kas žino, bet aš tą galiu dabar jau viešai sakyti. Mano mama yra susimokėjusi už mane pinigus. Jūsų sūnus pakpuolė į avariją. Kuris? Mariukas. Jo. Atėjo į namus, paėmė grynus. Wow. Kaip manai, kas patavo? Ne, tai aš tai net nebejoju. Pas tave kameros sustatytos nėra, viskas. Nėra, pas mamą namuose nėra jokių kamerų. Nu jau. Jo, bet laimėjom bylą, viską, gražino pinigus. Mhm. Mama gyveno kartu su seneliu. Praeina metai su biški. Mama grįžta namo, senelis ant ragelio kabo. Čia biški problemų yra, čia toj žmonės prieš, čia vat Mariukui bėdos. Ta patė. Tėvelė. Antras raundas. Tas taigi žinojai. Užkabina. Mm-hmm. Jie psichologai geri. Jo, bet atkreipdėmėsi, kad kai kuriais atvejais tos duombazės nuteka. Duosiu šito pavyzdį. Vakarykštį. Šviežiakas. Nutekėjo vaikų, darželių, vienos iš informacinių sistemų, kurios naudoja daug darželių, duomenys. Ką reiškia nutekėjo? Nu, hakinu ir nusikrovė duombazę. Ir man tada žmonės sako, tai nieks neatsitiko. Mhm. Kol kas. Žiūrėk, imkim paprastą, sumodėliokim situaciją. Kas yra? Tėvo ir mamos vardas pavardė. Adresai, telefono numeriai, e-mailai. Namo adresai, telefono adresai, tai okei. Okay. Slaptažodis. Svarbu, bet nu, gal nieko rimto. Banko sąskaitos numeris? Nebus banko sąskaitos numerio. Nenaudoja kortelių, turbūt irgi nebus. Bet toliau, vaikas. Arba keli. Vaiko fizinė būklė. Mhm.
pastabos, susirašinėjimas su darželio auklėtoja, visą kitą. Imkim šitą pačią situaciją su vaikas pakliuvo į avariją ir panašiai. Jūsų vaikas, dirbdamas vaikų grupėje, su akmenim išdaužė autobuso ir dar lengvosios langą. Mes skambinam iš policijos, mes čia jį iš gatvėj išsigaudėm. Sumokėkit 500 eurų. Mhm. Veiks? Puikiai. Be abejo. Ypač mamai paskambins. Tėvas dar pagalvos. Ir gerai. Ir gerai, veškit jis jį. Su CTB, kuomet buvo nulaužti duomenis ir tikrai ir man rašė laiškus su tikrus slaptažodžiu ir su viskuo, nes ir mano buvo nulykinti duomenis, bet vienas mano bičiulis, jisai man skambina ir sako, seni, klausyk, man parašė kažkoks hakeris, parašė mano e-mailą, mano slaptažodį, sako, visus duomenis ir sako, aš turiu nufilmavęs tave, kaip tu masturbuojasi žiūrėdamas porno ir aš šitą medžiagą nusiųsiu visiems tavo draugam, jeigu tu mane sumokėsi bitcoiną. Taip, klasika. Aš sakau, seni, kad ir tu masturbavaisi, jis tai tikrai neturi tavo video. Sakau, bet kad slaptažodį turi, tai viskas tiek to, žinai, tai pasikeis, žinai. Bet jeigu, tai ką daryt, žinai, ir išsigandęs, ir jis jau svarsto, ar pervest, ar ne. Kiek realu, kad gali turėti tas hakeris, kuris turi šitus duomenis, dar ir tavo video, kaip tu, nežinau, masturbuojas, ar kažką darai šiaip namietenai. Nu gerai, imkim tokį rimtesnį atį. Pasijungti į kameras. Mes norim targetinti Artūrą, nes Artūras turi, nu ką žinau, 10 tūkstančių eurų. Uh-huh. Lišnų, neturi kur dėti. Kažkur uždirbo, gavo palikimą dar kažkas. Aš tikrai žinau, kad tu tiek turi, ne? Aš targetinsiu tave. Aš gavau tavo kažkokį slaptažodį, dinamą tą slaptažodį, bet aš turiu tavo mailą. Aš į tavo mailą siūsiu phishingo įvairius daiktus, kurių tu nesuprasi, ir ant vieno iš jų pakipsi. Pasileisi programėlę pas save kompę. Mm. Kai tu pasileisi programėlę pas save kompę, ką aš turėsiu? Viską. Viską. Ką reiškia programėlė? Elektronės, nu, pasileisiu programėlę. Jinai bus prisegta prie laiško, nebūtinai, ar bus nuorodą? Paspausiu nuorodą. Pasileis. Gali būti prisegta prie laiško. Nu, kaip pavyzdys. Tu dirbi valdyti kažkokią instituciją, iš valdžios tau atėjo mailas, kad tau pakelta alga, atsidaryk failą. Pasižiūrėk, algaraštį. PDF failas. Atsidarysi, turėk džiaugsmą. Gali būti paslėpta PDF failą, bet kur programėlė. Po paveiksliukų, po video, daug būdų yra. Mhm. Bet esmė yra kokia, žmonės nesuprasdami, neidentifikuodami tokio phishingo atakos, jie atsidaro. Kaip apsisaugoti nuo to? Antivirusas pradžiai. Tai... Nepadės 100%, bet biškį. Šiek tiek padės. Koks yra geriausias antivirusas, kuris tikrai gali apsaugoti, kad ir mokamas? Aš naudoju Asset. Kartais užtenka Microsoft. Asset, taip. Kartais užtenka Microsoft. Anksčiau kažkada, 14 metų atgal, aš vadindavau Kaspersky, ne, kaip pavyzdys. Bet jisai patapo šalies, kuri prieš mus, tai ten visokio kito gėrio gali gauti. Šnekėjom apie tai, kad ką tu gali gauti. Gavai kažkokį tai virusioką, perėmė tavo kamerą, perėmė tavo mikrofoną, perėmė tavo interneto naršyklę, įrašinėjo tavo interneto naršyklės daiktus. Pavyzdžiui, tavo pasijungimą prie elektroninės bankininkystės. Viską, ką tu taipini. Gali skaityti tavo laiškus. Gali keisti tavo laiškus. Gali nuo tavęs siūsti bet ką. Wow. Prisijungęs prie tos pačios e-bankininkystės, tu vedi vieną pavedimą, o tau greit pasikeičia ir pasispaudžia pavedimo darimus. Tu toliau nežiūrėsi, tu tiesiog surinksi patvirtinimą. Mobilų parašą. Taip. Ir pinigai išeis. Matėsi, nereikus atvejs. Kiek yra skirtumo tarp Microsoft produktų ir Apple? Ar vis, nes anksčiau sakydavo, kad Apple produkcija yra labiau apsaugota? Apple yra šiek tiek saugesnis. Virusų jiems yra mažiau. Dažniau apdeitai visą kitą. Masiškumas pas Microsoft yra didesnis. Microsoft'as irgi investuoja pinigus. Kad juos palyginti, pasakyti kažkuris geresnis, blogesnis, aš to negaliu. Aš pats naudojuosi ir tuo, ir tuo. Pagrindinis kompas yra Apple su MacOS'u naujausiu. Antrinis yra PC. Bet aš turiu visą krūvą Linux'inių mašinų ir viso kitą. Mhm. Mes įrankių turim daug, kai kurie įrankiai net ne kompiuteriai, yra kokie nors device'ai, žinai, kaip pavyzdys. Mes šnekėjom apie tavo draugą bičiulį, kuris labai bijojo, kad bus nufilmuot. Galiu papasakot atvejus, kai būna nufilmuot. Užeiniai, ką, čia būnėt
Tinderis. Žodžiu, pažinčių programėlės. Ne, buvo ne pažinčių programėlės. Pakalbam apie jas. Palaikinai, aną pusę palaikino, susimačinot, viskas gerai, jūs galite bendradarbiauti. Ir tau rašo, žiūrėk, viskas labai gerai, žinai, kaip tau sekasi, žiūrėk, man nepatogu Tinderį rašyti, pabendraujam kitur, einam į WhatsApp'ą, pavyzdžiui. Visą laiką, aš kažkaip net jaučiu, kad kai yra skemai, kviečia į WhatsApp arba Telegramą. Bet gali būti ir kitos. Mhm. Nefisifiksuokit, tai gali būti vėl Facebook'o grįžimas Instagram, ir panašiai. Instagram'as. Kas vyksta po to? Vyksta normaliai pažinties, bendravimas. Labas, iš kur tu, ką veiki, koks tavo verslas, ką laisvalaikiu veiki, ką mėgsti. Pasme, klasika, tu pasme, nepažinsi. Robotukas plus fiziniai žmonės. Bendrauja anglų kalba. Žinau atvejį kliento. Klientas, nu, kariškis. Negaliu identifikuoti jo, bet stacija tokia, jis nuėjo irgi, susirašinėjo, viskas labai gerai. Jis turi žmoną, jis turi vaikus. Susirašinėjimo metu, anoj pusėj, sako, tai gal galime susiskambinti video, nu, aš norėčiau tai matyti. Anoj pusėj video, tavo pusėj video. Ir ten reali pana? Šiandien. Reali pana, bendraujanti. Prasideda flirtas, prasideda nusirinkinėjimas iš vienos pusės. Ir jį kalbina lygiai taip pat ir tu nusirė. Mhm. Jeigu tai yra one to one, nu, tai nu, tugi mesgi saugus, mesgi internete, viens kitą turim, tik tai viskas, daugiau nieko nėra, niekogi nebus. Vyriškis nusirengė. Vyriškis, nu, kažkas su savim dar atliko. Mhm. Visą tai na pusę už rekordinu. Šantažas ir pinigų prašymą. 30 tūkstančių. Sumokėk bitkoinais. Panašiai. Jis man skambina, sako, nu, aš kontaktą iš ten ir ten gavau. Ką daryti? Sumokė. Sako, aš tiek neturiu, aš, ta prasme, aš ten 8, aš 10 tūkstančių turiu, aš nu, pasiskolinsiu, ta prasme. Yra kita pusė šito situacijoje. Jeigu ten koks nors užšifruotas kompas, aš esu tikras, kad tai yra tiesiog užšifruotas kompas, duomenys nenutekėja dažniausiai. Susimokėjus tavo atsius raktus, tu dešifruosi 90% atveju. Ja? Tai va tokia skemo atveju, aš beveik esu tikras, kad 30 tūkstančių neužteks. Jeigu jau taip kalbėtume apie tas kamerų filmavimus, tai tas kameros užklijavimas, jisai real shit? Taip. Kameros užklijavimas su lipduku arba nusipirkti specialų suslankeklių padarytą mm-hmm. daiktą real shit. Aš pirmą nešiojimą kompiuterį su slankekliu, kuris jau tipio firminis visą kitą, turėjau, nu, ką gero, 13-14 metų pirmą. O ką su telefonu daryti? Irgi užsiklyjuoti? Taip. Nėra variantų. Ta į save kamerą, ne? Žiūrint, ką tu darai su kamera. Nes jeigu tu mobiliaką taip pokalbį metu laikai, tai tavo viena kamera rodo. Aha. Vėlgi yra kita pusė. O kaip lengva įsilaužti į telefoną? Nes, nu, tu sakei... Į androidinį telefoną smarkiai lengviau, negu kad į iPhone'ą. Tai. Bet irgi tas pats galioja, atidaryti PDF-ą, programėlį ir panašiai. Vienas iš būdų. Pats lengviausias būdas yra laidas. Kad telefoną pajungia laidu. Telefoną prijungia prie pakrovimo laido. Tai reiškia kavinėse, klubuose, kažkur tai neišiuose vietose. Hebrytė, gal turit kas pakrovėja, geriau nereikia prašyti. Nešiokis savo. Įdomesnis dalykas yra, kai yra rozetė su USB sienoje. Uh-huh. Uh-huh. Tai ten jau viskas gali būti padaryta uh-huh. pačiam USB. Uh-huh. Prigazdinsi, Mariau, tu žmonės tuoj su savim. Aš galiu to ir pakrovimo blokelį tokį duoti. Net ir 220 pralgintuvo tokį duoti. Su garso įrašinėjimu, su kamerom, su viskom. Visa tai egzistuoja. Yra toks daiktas kaip USB raktai. Aš dabar nepasiimėm, bet iš principo mes nieko naujo nepasakysim. USB raktas gali būti USB raktas, kuriame yra duomenys. USB raktas gali būti balso įrašinėjimas ir kamera. Tiesiog, kur tau davė, tu įsikišai, kažką daro, ne? USB raktas gali būti virusų skleidimas. USB raktas gali būti elektroninis renginys, kuris, nu, pavyzdžiui, įkišai USB-ką, jis atrodo kaip su failais, kažkas tais paprašė paprintinti, kažką ne, kaip pavyzdys. Bet praeis 15 minučių, valandai. Savaitį. USB renginys patampa klaviatūrą.
ir tavo kompiuterė virtualią klaviatūrą, tavo kompiuterė sutaipina viruso kodą, užsaugo kaip failą ir paleidžia. Arba skriptas, kuris, pavyzdžiui, sukuria naują vartotoją Windows'uose. Aha. Ar Mac'e. Užsileidžia skriptas, kuris sukuria vartotoją, kurį aš buvau paruošęs jau. Ir tada per tą vartotoją jungiasi ir viską daro. Per tą vartotoją, ką norės. Baisiausias iš USB-kų yra, vadinamas taip, USB kiberis. USB renginys, kuris gali sudeginti bet kokį renginį. Žodžiu, įkišai ir sudegė. Ir sudegė. Jeigu nenešiojamas kompiuteris, stacionarus kompiuteris, mes per kai kurios mokymus darom, įkišus užsidega atvira liepsna. Kiek hakinimas yra pažengęs nuo tų laikų, kai tu hakinai? Algoritmai ir metodikos tapo paprastesnės. Jeigu šnekėti apie Instagramą, Facebooką, nu ką, galim papasakot, kaip nulaužti, ne? Paprastas algoritmas, kuris dabar labai populiarus. Tu turi bičiulį Facebooko, Instagramo, su kurios susirašinėjai kažkada, ne? Kurio akauntas yra nulaužtas. Jisai ima ir paskutinių susirašinėjančių šimtų žmonių rašo. Labas, žiūrėk, aš čia dalyvauju tokioje loterijoje. Mano telefonos nebeleidžia jau balsuoti. Gal galėtum parbalsuoti su savo telefonu? Aš laimėsiu prizą, gal pasidalinti. Na, kaip pavyzdys. Nu, tugi savo bičiuliai nori gero. Tai gerai, tu sudalyvausi, viską tvarkuoju. Mano telefonas yra, viską aš prie savęs turiu. O ką reikia daryti? Žiūrėk, duok man savo numerį, tavo į telefoną ateis skaičiukai kodukas. Tu man tiesiog jį parašysi, aš įvesi į loteriją ir čia viskas veiks. Dvigubą identifikaciją. Arba pamiršau slaptažodį. Jeigu aš gaunu laišką random, tiesiog e-mailu, Twitteris koks nors ar Facebookas atsiunčia kodą identifikacijos, tai reiškia, jau kažkas bando pasijungti į mano akauntą. Čia tu teisingai, čia vienas iš variantų. Antras variantas, Fishing. Apačioj po šito tekstu yra knopkė, kuris rašo. Jeigu tai esi ne tu, paspausk šitą knopkę ir informuok mus, mes imsimės veiksmų. Paspaudi knopkę. Labą dieną, viruse. Prasiautorizuoji jų platformą su savo loginu ir slaptažu, nes tai dar kartą paklaus. Ir jie tavo loginą ir slaptažu tavo viskas. Mhm. Nereikia kai virus, viskas paprasta. Va, irgi labai svarbu šitą žinau. Po to, kai kurie sako, kada, kas vyksta toliau, tausi Mario, nu, tai ašgi čia paprastą akauntą turiu. Jo. Bet tu esi įmonės puslapio administratorius. Tada hakeriai eina į Business Utah, užsako reklaminę kampaniją, savo kažkokiem daiktam reklamuoti ir nuo tavo kortelės nurašinėjami pinigai. A tu net nežinai. Kas vyksta toliau su tavo akauntu? Kai jau tavo kortelė baigėsi pinigai ir jau supranta, kad nu, daugiau nebeišės, jie tada eina į tavo akauntą. Yra sukurtas naujas Instagraminis akauntas. Jie sulinkina tavo akauntą su naujų Instagraminį akauntą. Ir Instagrame publikuoja kokį nors bullshit, kuris yra prieš Instagramo taisyklės. Tai gali būti parnuškė, tai gali būti vaikai, tai gali būti islaminiai še, nu, ginklai, uždrausti medžiagą. Jie tada klausina tavo ir Instagramą, ir Facebook akauntą. Į mėnesį, nu, gruodžio mėnesį, aš turėjau kokį, nu, tarp 20-30 klientų taip nukentėjus. Sumos nuo ten kokių nors 30 eurų iki 7000 eurų nurašyti nuo kortos. Ir viskas dėl to, kad paspaudė tą kažkokią nuorodą, kad taip. Čia ne mano... Čia ne mano, aš jokį ten slaptažodžio, niekur neprašiau ir atsikabinkinome. Kiek rizikuoja tėvai, dėdami vaikų nuotraukas į internetą, tą daro influenceriai, nuomonės formuotojai, jie per tai daro pinigus, reklamuojasi, prekes reklamuoja, iš atostogų deda. Kiek jie savo kenkia tuo? Ar iš tikrųjų čia taip yra saugu ir nekalta? Techniškai dėl iliustracijų, kai atsirado deepfake'ai, tiek foto, tiek video, tiek audio, kai atsirado galimybė dirbtinio intelekto pagalba generuoti labai realistišką turinį, kai kuriais atvejais už nemažus pinigus nusipirkti technologinius resursus laikinai tam, kad tai daryti, rizika padidėjo. Aš tą riziką labiau matau, ko gero, ne su vaikais, o su suaugusiais, pavyzdžiui, politikai ir juodosios PR-nės technologijos. Ir aš manau, mes šiemet tokių defeikų pamatysim net ir Lietuvoje, ir aš nemažai. Tiesiog palaukim biškį. Mhm. Nedaug liko iki rinkimų. Tai bus. Turinių tikrai bus. Kai kurie žmonės, nesuprasdami, kad tai vyksta, patikė ir tai naudoja.
pornografinio turinio, erotinio turinio suaugusiems jau dabar yra ir nemažai. Defeiko. Vadinkim taip, generuoto. Tai bus gal aiškiau, žinai. Okay. Nes ten, žinai, deepfake'as, nu, kieno nuotrauka. Žinomas porno žvaigždės, kaip ir dzin. Jeigu tai yra žinomas žmogus, jau ne dzin. Jau ne dzin. Tai aš jau, kaip ir minėjau, jodas piaras. Kaip rasti kaltus? Nerasi. Kaip atpažinti? O kaip atpažinti, ar tai deepfake'as ar ne? Paprastai, matai, paprastai jie palieka klaidas. Net ir hakerius labai dažnai išduoda jų noras pasipūtimas, pasipasakoti. Aš čia padariu, čia man. Draugų ir nelabai draugų tarpė. Kaip apsisaugoti? Tai čia ar jau viskas? Nebetikėkit nieko. Nebetikėti nieko, man. Mes kai kuriais atvejais, kai vyksta bendravimas su verslu, mes juos mokinam įvedinėti raktinius žodžius. Arba šnekėti, pradėti pokalbį nuo aplinkybių, kada paskutinį kartą matėjai ir ką darai. Mhm. Turėti tokius raktinės situacijas ar žodžius, kurie atpažintų... Tu atsimeni tą blondinę, kuri buvo sekretorė prieš 3 metus, kai mes gėrėm kavą tam susitikime. Aha. Ir kad tik žinotų tokį tarpusą. Aš jau raudom plaukė buvo, kaip blondinė. Mhm. Kiek VPN'as naudingas, ką jis tai daro? Tai jis apsaugo tave nuo to, kad tau kažkokią reklamą siunčia? Na, žiūrėk, visų pirma, VPN'as tave identifikuoja pagal tą šalį, kurioje yra serveris, į kurį tu jungiasi. Ir tau ta informacija kiša. Ir tau kiša ta informacija. Nu, duosiu aš tau pavyzdį koks nors. Iranas, labai suizoliuota šalis. Mes kažkada norėjom Irano vartotojam parodyti reklamą. Ir kai pabendravom rimčiau su iraniečiais, neįmanoma, kodėl. Sako, žiūrėk, mes pas save šalį naudojam apie 20 skirtingų VPN providerių. Niekur internete nesimato, kad yra Irano vartotojas. Italija, Prancūzija, Amerika, dar kažkas, bet tik tai ne Iranas. Mhm. Todėl identifikuoti neįmanoma. Bet gali sutarti su 20 Irano VPN providerių, kad jie markiruos tavo vartotojus ir tu jiem rodys specializuotą reklamą. Labai brangu, bet įmanoma. Čia kaip pavyzdys. Jeigu šnekėti apie mus... Tai tu nori pasakyti, kad toks kaip NordVPN'as, jisai gali irgi parduoti duomenis, taip kaip ir Facebook'as, ir užmarkiruoti žmones ir... Aš nenorėčiau naudoti pavadinimą. Nu, čia aš kaip pavyzdį. CyberVPN, bet kurias kitas. Pasaulyje egzistuoja VPN provideriai, kurie siūlo arba labai pigią paslaugą, arba nemokamą net paslaugą, ir duomenys gauna. Taip, bet kam naudoti žmogų VPN? Aš naudočiau VPN, ne? Pirmas dalykas, tam, kad prisijungti prie resursų, kur aš nenorėčiau, kad mane identifikuoti su mano namų adresu. Mhm. Nu, aš namuose turiu ten kokią optiką, gal GSM'inį internetą, dar kažkas, bet aš nenoriu, kad mane identifikuotų. Tai gali būti bankas, tai gali būti pažinčių svetainė, tai gali būti kokios nors saugusiems skirtos svetainės, filmų svetainės, kažkoks turinys, kuris yra, nu, toks, kurį aš norėčiau žiūrėti, bet aš nenorėčiau, kad žinot, kur aš esu. Nu? Net ir naudojimas iš Lietuvos į lietuviškus serverius gali būti daromas per VPN. Mhm. Jeigu servisas yra greitas, kodėl ne? Ir tu tada nesidentifikuojamas. Kitas dalykas. Tu nori žiūrėti kažkokį turinį, kuris turi geolok. Kas yra geolokas? Pavyzdžiui, koks nors amerikietiškas Netflix'as turi savo filmus, turi savo teisės, turi savo serialus, kurios rodo tik tai Amerikoje geografiškai sėdintiems žmonėms. Mhm. Nu, šitas taip. Lietuviška Netflix'a tu matai apribota... Turinį skirtą tau, ne? Analogiškai yra su kitom. Video, audio, kitokio turinio platformom, ne? Kainodara. Tam, kad nusipirkti paslaugą pigiai, tu gali rinktis šalį, kurioje ta paslauga yra pigiai siūloma. Čia dažnai su avia bilietais būna taip. Imkim tą patį Netflix. Netflix'as ateina į kokią nors Ekvadorą, naują rinką, Ir sako, mes siūlom savo paslaugą, užsisakyk Netflix'ą 3 metam, 5 metam, tik už $1 per mėnesį. Pavyzdys, konkrečių sumų neįvardinsiu. Jeigu tu žinai tokią special promo, per VPN identifikuojasi, kad tu esi iš tos šalies, užsisakai, turi pigiai. Didžiausia rinka yra Rusija, ten torrentai iš viso Navalnė. Bet Lietuvoje irgi nuo jų nenueinama, filmai in kaip nedingo, taip nedingo, Linkomanija, Torrentai, LT, jie egzistuoja tik tai, kad iš lietuviškų serverių pasijungti negali, bet visi sėkmingai naudoja per VPN'us,
ne iš serverio, iš interneto lietuviško. Bet internete jau galime pastebėti ir pamatyti, kad jau yra pagaunami žmonės, kurie naudojosi ir baudžiami. Tai kaip tas gaudimas vyksta ir kiek toli mes pažengiam su to prevencija? Ar vis dėl to dar vis tai yra laukiniai vakarai? Aš į tai žiūriu šiek tiek kitaip, žinai. Aš ne vieną kartą sudalyvavęs ne vienoje konferencijoje piratų. Pitorintus visą kitą. Sudalyvavęs bylose. Sulaimėjęs 3 bylas, ištraukęs 3 torrentininkus. Dėl blogai surinktų, vadinkim taip, procesinių dokumentų, blogai veikiančios torrentų monitoringo sistemos ir visą kitą. Teismuose man yra tekę dėl torrentų būti. Nesmeniškai, bet ginant kitus žmonės. Torrentininkų Lietuvoje yra, buvo ir bus. Ir kuo labiau mes gazdinsim, tuo jų bus daugiau, nes mes jūs reklamuojam. Mhm. Ir tuo atsiras vis įdomesnės apsigynimo sistemos, tam, kad jų nepaimtumėm. Jie išeis iš šifruotus tinklus, kas bus didelė problema, jie pradės apeinėti DNS blokavimą, kaip ir minėjom, iš lietuviško interneto neprieinama, bet viskas padaroma, jie perės į kitas dalinimos platformas. Kaip pavyzdys, Rusijoje dabar aktyviai naudoja Telegramą. Kur Telegramė, tu gali tos pačius filmus žiūrėti. Jau pačiam Telegramė. Wow. Yra naršyklių, brauserių, toolbarai padaryti, yra padarytas Onion tinklas ir kiti tinklai taip pat. Kuo mes darysim daugiau priemonių kovoti su jais, to mums bus sunkiau. Taip papasakok, trumpas gidas, tai gerai, taip, kaip tai, apsisaugoti tai paprastam žmogui nuo skemų, nuo virusų ir tiesiog jaustis kiekvieną dieną saugiau. Faktas, kad pilnumoje neapsisaugosim, bet jaustis saugiau. Ne, viena iš taisyklių, vienas slaptažodis, viena interneto svetainė. Labai pikta taisyklė, daugam nepatinka, bet labai rekomenduoju. Pamini mailą tavo bičiuliui, kuriame buvo rašoma tavo mailas, tavo slaptažodis. Mhm. Aš turiu dabar nepilnus 2000 slaptažodžių skirtingų svetainių. Aš taip pat. Aš žinau, kuris saitas buvo nulaužtas, nes pas mane kiekvienas slaptažodis yra unikalus, vienintelis, tik tai svetainė skirtas. Ir jeigu aš gaunu tokį laišką, o, LinkedIn'as nulaužtas. Arba, o, ten lietuviškai kažkokį taip, kilobaitą nulaužė. Mhm. Nes jų pavoktoj duomenų bazė, aš vienintelį kartą naudoju tą slaptažodį. Kokią tu programėlę naudoji slaptažodžiu? Aš naudoju RoboForma. Jau kokie 7-8 metai. Jis niekad nebuvo nulaužtas. Aš Bitwarden naudoju. Yra tų programėlių. Mes šnekame apie programėlės, kurios yra skirtos slaptažodžiams sukurti ir įsiminti. Taip. Ale, kažkokia slaptažodžių piniginė, trumpai tariant. Taip, kaip tokia kaip seifas. Jeigu interneto svetainė palaiko dviejų faktorių autorizaciją, būtinai įsijungiam. Kas yra dviejų faktorių autorizacija, tai kai jungiantis prie tam tikros svetainės, iš tavęs paprašo ne tik slaptažodžių, bet ir, pavyzdžiui, į tavo mobilų ateina SMS žinutė, į kažkokį messengerį ateina kažkas, į vieną iš programėlių grupės, pavyzdžiui, Google'as, į vieną iš programėlių, kitam įrenginį užklausia, ar tikrai čia tu bandai pasijungti. Kai kuriais atvejais dar yra slaptažodžių generatorius, kuris tau leidžia sugeneruoti laikiną slaptažodį tai minutei, įvesti ir tada tai sako... 30 sekundžių ten buvo, Duo Factor, Google Authenticator. Ten. Kad tai tikrai esi tu, tavo įrenginys ir šitoje vietoje esi tu. Tai va, tai leidžia apsaugoti svetainės. Kaip be būtų keista, jau yra rekomenduojama 3 faktorių autorizacija, plus rekomenduojama biometrija. Kai kurios programėlės leidžia tau veidelį parodyti, fingerių nusiskanuoti ir panašus dalykai. Ar įmanoma apeiti biometriją veido tą face... Viską įmanom. Tai tiesiog nuotrauką parodyčiau? O, judančią. Judančią, ne? Deepfake. Aš sakyčiau, gal irgi atėjo laikas čipam. Dažnai mano kuriozą, nežinai. Čipa, kad tu... Į kur? Žinai, kad aš vienas iš tų kiborgų Lietuvoje. Kur tu turėjai įsidėjęs? Aš turiu, rankoje. Turi, ne? Gali prizuminti. Ja, kaip nors parodys. Prizuminta. A, šitoje vietoje yra čipukas. Tiesa, jis ilgas labai. Toks. Nu, kaip piršto galas. Aha. Čia yra kreditinė kortelė, Visa. Aš galiu atsiskaitinėti prie baro. Tiesiog ranka atsiskaitinė. Taip. Ir taip širpinu pardavėjas, ypač vyresnį amžių. Degalinėje, parduotuvėje ir panašiai.
jaunimas irgi ten vieną degalinį sako, tai tu su laikrodžiu, laikrodį šoną, o dabar? Ką daryt su telefonu, su kompiuteriu? Kaip ten apsisaugot save? Man sakydavo, noriu būti 100% saugų, žinai. 100% nebus. Seniau aš sakydavau, išvažiuok į negyvenamą salą ir viskas bus gerai. A dabar sakau, ten palidavo, jis tik skraido. Jokas jokais, negyvenamas salos irgi internetas gali atsirasti ir tai nėra sudėtingas dalykas. Starlinkas puikiai veikia visam pasauliu. Aš turiu bičiulius, kas plaukia dabar su jachtom, su starlinkais ir džiaugiasi. Ok, nors, tai nuo šito mes neapsisaugosim. Neapsisaugosim. Elementarus dalykai. Mobilus telefonas, pirmas dalykas, programinė įranga pastovi atnaujinam, 100%. Kai tik tai išmeta, kad reikia atnaujinimą daryti. Tiek programėlės, tiek pagrindinė. Jeigu yra galimybė turėti kokią nors specifinę programinį įrangą, kuri leidžia izoliuoti dalį duomenų, kaip pavyzdys, Samsungas turi tokį Vault, Seifas, tą programinį įrangą stengiamės naudoti. Nes tai leidžia suizoliuoti mūsų šiek tiek slaptesnius duomenis arba duomenis, kurie yra mums svarbus, į atskirą konteinerį, kuris yra. O iPhone'as turi kažką tokio? iPhone'as turi savo iCloud'ą. Aha. iCloud'as yra sąlyginai saugus. Tai visas telefonas backup'as darosi į iCloud'ą visą laiką? Ne pas visus. Oi, ne, ai, ne pas visus. Oi, ne pas visus. Pas mane nesidaro. Gaila tau tų 2 eurų į mėnesį? Ne, man nerima kelia 40 tūkstančių arba 70 tūkstančių eurų už tai, kad mano iCloud'ą nulaužtų. Viskas priklauso nuo to, ant kiek svarbus tavo duomenys. Mhm. Ir ant kiek tu svarbus. Yra buvęs ne vienas atvejis, kai žvaigždžių iCloud'iniai backupai buvo perimti ir iš ten ištrauktos nuotraukos ir video erotinio pobūdžio buvo vienas dalykas reketuojamas sumokėti. Antras dalykas buvo paviešinta ir užsienio spaudos agentūros tikrai tokius daiktus perka ne už 100 tūkstančių. Iš to, ką aš girdžiu, tai geriau erotinių dalykų į telefoną nefilmuot. Tu teisus. Tai jeigu dabar kalbant apie fizinius visokius įrenginius, tai kamerą, sakai, užsiklijuoti, kompiuterį... Jeigu labai nori saugiai būti. Taip. Atsidaryti tik tada, kai norėsi... Antivirusinė būtina. Taip. Antivirusinė būtina, slaptažodžius apsisaugom ir kiekvienam portalui atskiras, kiekvienai programėlė atskiras. Pat patį įrenginį taip pat dedam slaptažodžius. Dvigubą identifikaciją. Ką dar reiktų pasidaryti? Namie, pavyzdžiui, įrenginiai, Wi-Fi-iniai siurbliai, taip toliau. Kaip šitus dalykus... Labai jokinga, žinot, nepyk. Kodėl? Hakeriai laužia siurblius namuose ir su jais filmuoja erotiką. Ką turiu vieni, tipo, jie įvažiuoja į miegamą ir filmuoja, kaip žmonės mylisi? Va, prašau. O anksčiau tai darė su Samsungo televizoriais, kurie su kamerom. Čia lengva tą padaryti? Va dabar mes, čia yra, nu, ne, gal, nėra kameros. Bet. Kas yra lengva? Jeigu tu turi instrukcijas, jeigu tu turi nusipirkęs, vadinkim, tai programinį įrangą, kurie tai gali daryti, tu tai gali daryti. Kaip nuo to apsisaugoti? Ar čia per routerį reikia? Fiziškai išsijungti įrenginį nuo interneto. Bet... Jokas jokai, žinok, bet aš neįsivaizduoju super saugios aplinko. Nu, namuose ten, kas kamerą pasikabina, kas pas tave, atvažiu, duminis jutiklį stovi. Mhm. Man jį pakeisti jutiklį, kuris turi kamerą arba mikrofoną. Bet jeigu nekeistume, va dabar čia skabėtų... Kabėtų kamerą, pavyzdžiui, Arlo kamerą, kuri yra namų stebėjimui ir tik tai vietiniam tinkle. Nu, ne vietiniam tinkle. Jau ne vietiniam. Jinai klaudo deda paveiksliukus ir video. Bet jeigu aš, pavyzdžiui, nustatymuose padaręs, kad nieko nesaugok, tik tai tuo metu, kai aš pasijungiu, pasižiūrėt galiu. Nu, o jeigu aš įsilaušiu ir pasikeis nustatymus. Kaip apsisaugoti nuo to, kad tu neįsilauštum? Ar aš galiu kažkaip tai routerį rašyti kažkokią... Pirkti brangius įrenginį. Vienintelis būdas. Ką reiškia brangius? Nu. Kamera kainuos 1000-2000 eurų, kas yra brangu paprastam vartotojui. Ok, ir kuo jinai kitokia? Jinai turės 2-faktorių autorizaciją, tam, kad parametras pakeisti. Jinai turės centralizuotą valdymą ir taip toliau. A, štai. Supranti, tai nėra būtinis daiktas, tai yra rimti dalykai. Tai visi būtiniai tie siurbliai, viskas yra easy įsilaužtų. Ir kameros tos, kurios yra labai pigios, vat, irgi draugiškas patarimas ir labai net prašymas. Nepirkit kinietiškų kamerų, kuris yra pigesnės negu 30 eurų. Labai prašau.
Vienas dalykas, labai dideliai daly šitų kamerų yra standartiniai slaptažai, kurių pakeisti negali. Ir šitą kamerą gali iš išorės pasiimti. Wi-Fi įrenginiai nėra amžinas daiktas, kaip, nu, ką žinau, namų durys. Jos reikia keisti. Bent kas 5-8 metus. Dėl ko aš tai teigiu? Programinė įranga esanti juose yra palaikoma gamintojo 3-5 metus maksimum. Toliau, bet kokios klaidos, bet kokios skylės, kurios jos atsiras po to laikotarpio, jos nebebus užlopama. Čia turiu omeny bet kokį Wi-Fi įrenginį. Bet koks Wi-Fi įrenginį. Kameras, siurbliai, bet kas. Taip. Televizorius. Taip. Ir žinai šitą visą laiką, kas istorijoje būna. Žmonės sako, bet kam aš įdomus? Man. Kam aš įdomus? Man įdomus. Kam aš su draugais pasidalinsiu. Kam aš įdomus? Kam ta mano informacija panaudos? Taigi aš ne žinomas, ne aš ką. Nu, žiūrėk, duosiu aš to pavyzdį su tom pačiom kamerom iki $30. Nu, baksų eurų. Didžiausia kibernetinė ataka pasaulyje buvo padaryta iš keletos milijonų tokių kamerų. Jos visos buvo sujungtos į vieną ataką ir jos laužė nekus serverius, jos laužė interneto tinklus. Visą Angliją gulėjo. Pusę pasaulio gulėjo. Tam buvo panaudotas kinietiškos kameros, šudukai po iki 20 baksų tada kainavo. Vėliau amerikiečiai uždraudėtas kameras įvežti į Ameriką. Mhm. Kelių gamintų. Tai išeina, jeigu jau pirkti kamerą, tai geriau nuo 100 eurų ir... Ne, nereikia, būtų... žinok. Tu prasme, gali timti tą pačią, mano įvardintą rybą, 30-50 ir aukštyn, viskas ten gerai. A, jos jau bus saugesnės. Jos jau apsaugesnės, jos naujesnės. Bet ne kiniečių. Xiaomi's ok. Kiti irgi ok. Aš nesakau, kad prisiriškit prie gamintojo. Aš sakau, kad negalima pirkti pačių pigiausių renginių, nes juose yra mažiausiai įdėta pastangų ir pinigų apsisaugoti. Tai kiek mes nesaugiai skrendame, jeigu neišjungiame telefoną lėktuve? Bullshit. Nes tą sako pastovai, bet nieks neišjungia. Bullshit. Nemažai šalių jau leidžia mobilų telefoną naudoti. Aš naudoju. Jie sako, kad bus ryšio sutrikimai, kad bus radio taip toliau. Aš žinau pavienius hakerius, kurie turėdami mobilų telefoną laužiasi į lėktuvo vidinės entertainment sistemas ir jiems tai pavyko. Fiziškai. Žinote, ekranėlį, kur taip, kažką rodo. Tai va tokius kevra periminėja laužiai ir panašiai. Tai, žodžio, jeigu aš skrisdamas niekam telefoną... Niekam nepakenks. Niekam nepakenks. Viskas, super. Ačiū, Mariu. Aš manau, kad daugam buvo labai daug naudingų patarimų ir dabar su paranoja žiūrės į siurblį, bet nu ką padarysi, tu taip ir sakei, kad taip gali būti. Tai ačiū tau labai, kad atėjai ir tikiuosi, kad ateityje mes sugalvosim kokių dar temų ir dar kartą apsilankysim. Ja, tai jūs žinot, kad aš netiktas IT. Super. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro, kad ir širdutės tai padės mums aukti ir aišku prenumeruoti kanalą. Susitiksime jau kitą savaitę. Iki. Viso.